Lėtinis stresas yra didžiųjų visų ligų priežastis. Jisai kelia uždegiminius procesus. Jeigu aš negaliu pykti, kažkada aš vis tiek pratrūksiu. Čia kaip spiruoklė veikia. Laikau tiek, kiek galiu ir nebegaliu. Sako, 5 tabletės išgėriau, nuo skausmo nepadeda. Tik blogai. Dar klasikinis variantas. Ryte atsikėliau ir atrodo, kad kai vakare atsiguliau su minčių srautu, atsikėliau su tuo pačiu srautu. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Tu esi perdegimo specialistė, kuri šiuo metu kaip tik rašo apie tai knygą. Ir aš nežinau, nenoriu absoliutinti, bet man atrodo, kad nemaža žmonių dalis su tuo labai stipriai susiduria. Ypač šiais laikais, kuomet viskas yra taip greita, daug streso, visi skubam, lekiam, dirbam po 3-4 darbus ir bandom viską spėt padaryt. Ir galų gale atsiduriam kažkokioje klavietį, kur nesuprantame, kas vyksta su mūsų gyvenimu. Tai prieš pereinant prie perdegimo, norėčiau šiaip išsiaiškinti, kas yra ta sąvoka perdegimas ir kuo jinai skiriasi nuo pervargimo. Tai jeigu taip paprastai, tai aš sakyčiau, kad tai yra būsena, kuri kinta. Ir kuri prasideda dar tada, kai esame ateinami darbą ir mums labai viskas tinka. Mes labai galime išspręsti klausimus. Jeigu kažkas sako, yra problema, ką mes sakome, aš išspręsiu, nėra problemų, ar ne? Daug entuziazmo, daug energijos, norim keltis rytais, vakare galim dirbti iki 11-12 ir dar vėliau. Ir iš to jaučiam malonumą. Tai čia jau yra pradžia visų reikalų. Aha. Ir kai kuriuose yra daug ten tų skirstimų, tų etapų, ar ne, bet kai kurie tai vadina medaus mėnesių. Na tai kai vat, visko rožiniai kiniai. Rožiniai kiniai, taip, taip, taip. Ir kas yra įdomaus, kad va šitame etape mes kuo toliau to pradedam daugiau tos energijos ir skirti dar labiau, ar neįsitraukiam į tą darbinę veiklą. Aha, bet po kurio laiko pajaučiam, kad ryte atsikeliam ir jau kažkoks nerimukas. Nu, pradžiai nerimukas, paskui vaisim rimtesnės, ar ne, tokius dalykus. Tada pajaučiam, kad ne viskas spėjau padaryti. Šeimos nariai pradeda sakyti, kur tu, pradingai, nebematom tavęs. Ir, ne? Ir žmogus pradžiai tai jaučia tokius nu, labai mažus simptomus arba labai silpnus. Kaip ir sakiau, tai gali būti nerimas, tai gali būti kartais neišsimiegu, kartais jaučiu, kad ne viskas spėju, kartais jaučiu, kad kažkas tai mane kalbina ir aš jau nebegaliu, neberandu laiko savo dienotvarkiai savo brangiam žmonėm. Bet aš dar vis varau, nes man tai, ką aš darau, darbe yra prasminga, smagu, gerai ir faina. Ir tada mes ateinam iki trečio etapo. Tai ten jau yra ir ciniškumas, ir toksai, pavyzdžiui, prasideda ryškus ar galvos skausmai, migrenos gali prasidėti, skrandžio dažnai skausmai būna, arba kažkokia sako, nevirškina, valgau, kažkas tai neveikia. Gali būti, kad naktį partneris ar partnerė sako, tu dantimis pradėjai griežti. Taip, todėl, kad visa įtampa kaupiasi ir prasideda griežimas dantimis. Vakare atsigulu, pradedu suprasti, kad negaliu užmigti, todėl kad dar vis sukasi galvoje mintys įvairios. Arba, pavyzdžiui, klasika yra 4 ryto, jeigu pabunda, tai žinokit, kad 1000 žmonių irgi nemiega, nes 4 ryto suveikia mūsų hormonai kažkokie, ar ne, ir jie pažadina mus. Bet tai yra susiję su stresinė reakcija. Kitas gali pagalvoti, kaip gerai, taip anksti keliuosi, daugiau ir galiu dirbti, taip, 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 dar gali būti. Ir tai čia va, tai ir kultūra, miegokim 5 valandas, ar ten kelkimės 5 ryto, ar dar kažkada, žinai, va, šitie dalykai prasideda. Bet kas atsiranda dar, kad aš, pavyzdžiui, mano ten draugė arba draugas pradeda kviesti į gimtadienį, aš ne tai, kad negaliu, nerandu jau tenai laiko tam, bet aš jaučiu, kad aš nebenoriu.
manęs jau šitie dalykai, aš jaučiuosi per daug pavargusi. Ir taip atsitraukinėju nuo savo, nu, to burbulo mylimiausių žmonių. Kartais, kas atsitinka per sukastus dantis, nes turim, vis tiek einam ir darom. Kolegos, kai sako, spręs klausimus, dar iš to perfekcionizmo ar kitų savybių savo, sakau, gerai, dar padarysiu, bet viduj dialogas verda, kad nevelnio, aš nenoriu, atstokit jūs nuo manęs visi. Ir šitoj vietoj labai svarbu taip stop pasakyti, nes jeigu pagal eigą, čia dar mes galim savo šiek tiek padėti ir galim grįžti atgal. Jeigu nieko nedarysim čia nai, mes tada tolyn eisim link tikrojo to perdegimo. Nes čia dar aš tai vadinčiau tokiu pervargimu ar ne lėtiniu stresu. Tai pervargimas yra ta pirmoji stadija, kuomet... Čia trys buvo net. Čia trys stadijos, tai tas pervargimas iki trečios stadijos, kuomet aš dar per prievartą darau, nors viduj turiu dialogą, kad nenoriu. Taip. Bet jeigu toliau mes tęsim, tai jau perinam į perdegimą. Dažniausiai taip. Ir tenai jau atsiranda tikrai diagnozės kažkokios, gydytojai jau randa ligų įvairių, ar ne, dėl to, kad ilgą laiką, jeigu lėtinis stresas ir nejaučiam savo ribų, nejaučiam savo poreikių, natūralu, kad kažkas tai pradeda griūti. Atsiranda noras pasitraukti absoliučiai iš visuomenės, iš visur, netgi jeigu šeima sako vakare, pažiūrėkim kartu televizorių. Aš nebeturiu tam energijos ir jėgų, viskas. Bet čia skamba kaip depresija. Tai va, ir mes paskui, kas ateina va šitose paskutiniuose dviejose stadijose, šalia jau labai dažnai būna depresija, panikos atakos, nu ir kas tik nori tenai. Arba po to, nu, ta prasme, arba lygiai grečiai. Tai kas labai įdomu, vat su kolegom kalbamės, tai psichiatrai su perdegimu nedirba. Jie dirba su perdegimo pasekmėmis. Nu, tai vat apie tai, ką mes kalbam. Supratau, tai jau tik pasekmės. Bet pati priežastis slypi dar pačioj pirminiai stadijoje, kuomet žmogus entuziastingai viską nori daryti. Bet tai gal čia ir yra, jau dabar man taip iš karto su to darboholizmo susiję, žinai, čia perfekcionizmo, kai tu nori visiems kažką įrodyti, daugiau daryti, negu tau reikia. Taip. Žodžiu, stengiasi visiems būti geras. Taip, tas, žinai, žmogus, taip. Kuris sako viskam taip. Taip, taip, čia labai su tuo susiję yra. Ir yra tokia net ir knyga, ir lietuvių kalba, beje, išleista, jinai vadinasi perdegimas gebėjimo duoti liga. Ar ne? Nors tai nėra liga, tai yra sindromas, bet tai yra, nu, vat, tarsi, ar ne? Taip, tai apie tai, klausyk, ką tu sakai. Istoriškai pasižiūrėjus, kada tas perdegimas atsirado? Nes dabar tai kaip madingas vat, pasisakymas, kaip ir tu sakai, visi tavo ten pažįstami ir draugai. Ta sako, šiek tiek pervargsta, jau perdegė. Jau paskutinę savo stadiją iš karto užsirašo. Bet jeigu mes tėvam pasakytume dabar, žinai, maždaug, aš čia jau perdegęs, ten taip turiu sakys, ką jūs ten dabar čia visi perdegė, vat mes savo laikais dirbom, čia iš neturėjimo ką veikti, jūs tik tai čia vaidinat iš viso. Tai o kaip istoriškai pažiūrėti, čia atsirado šitas sindromas, jį kažkaip tai atrado, ištyrė, ar jisai visada buvo, ar tiesiog visuomenė anais laikais buvo mažiau paveikta streso, jog mažiau perdegus buvo? Žinai, jeigu žiūrint daug, daug tūkstančių metų atgal, tai aš manau, kad turbūt, kad perdegimo nebuvo. Kodėl? Nes va, tipinis pavyzdys, kada kildavo stresas, ar ne, puola koks nors žvėris, nu natūralu, kad kyla streso reakcija ir mano uždavinys nuo jo pabėgti, kitaip mane suės. Bet čia momentinis stresas. Čia momentinis. Va būtent aš apie ką ir noriu pasakyti. Kas vyksta dabar? Pasižiūrėk, tėvai dar irgi tiek neturėjo mūsų tėvai, seneliai, tokių stresorių, taip, ten buvo aplinkybės istorinės ir kiti dalykai, ar ne, taip. Bet pasižiūrėk, mūsų socialiniai tinklai, naršimai visi, jie dabar sukuria nuolatinę stresinę būseną, nes mes negalim atsitraukti. Netgi yra viena iš sričių, kurią tyrinėja, tai yra perdegimas ir socialiniai tinklai arba gebėjimas atsitraukti nuo viso to. Klientai tipinės irgi situacijos, kurias pasakoja, sako, nešu šiukšles, čip, čip, nėra telefono, ką daryti. Žinai, iš karto kyla stresinė reakcija. Arba irgi tokia... Bet tai kokia priklausomybė? Taip, tai yra ir taip. Ir dažnai perdegimas gydomas šalia su priklausomybėmis. Irgi. Wow. Aš dabar buvau atostogose ir vieną iš dalykų, ką dariau,
Tai pirmas 4 dienas iš viso nejungiau socialinės medijos, nedėjau jokių storių, eiktų savo, aš taip ilsėjausi. Tu žinai, aš turbūt 10 metų užsiimdamas Instagramu, YouTube'u ir visais šitais socialiniais reikalais, aš perėjau į kitą stadiją, kai aš džiaugiuosi, kai nesinaudoju telefonu. Ir aš pastebėjau, kad man telefonas tampa neturėjimo ką veikti užėmimo priemonę ir aš jaučiu, kad tai yra blogai. Nes tai ir yra būtent perdegimas, nes aš nemoku būti pats su savim, tyloj. Žinai, aš turiu save užimti kažkuo, tai ir telefonas kažkodėl yra tas vienas dalykas, kurį aš pradedu skrolinti. Taip, žinai, bukai skrolinti ir žiūrėti kažkokias nesąmonės. Ir tada save pagaunu, pala, kam aš čia darau tai. Einu, geriau knygą paskaitysiu. Bet pirmas dalykas, ką aš paimu, tai telefoną. Taip, ir ką tu sakai, tai ne visai perdegimas ar ne, bet tai tikrai gali prie to prisidėti labai, labai sodriai. Nes žmogus, kuris grįžta namo po darbo ir tarsi turėtų pailsėti visą dieną prie kompiuterio, pavyzdžiui, prasėdėjęs, dirbęs ar ne, jaučia kokį nors nerimą arba kažkas va sukyla ir kad to nejausti, op, atsidarau socialinius tinklus, dar tarsi nukreipsiu dėmesį, nejausiu viso to. Arba atsikelia va tą 4 ryto, nu, nėra ką daryti, negaliu užmigti, irgi tas nerimas skyla ir ne, ten kažkokios mintis pradeda suktis, kokiu aš darbų nepadariu. Ką padarau, vėl pradedu socialinius tinklus, nu, naršyti tenais. Tai mes ne tik, kad nepailsime tokiu būdu, bet dar susikūrėm visą, dar užkūrėm visą mechanizmą papildomai, ko mums nereikia. Susipažinkite su CarSpot. Mažas komisas ir didelis dėmesys klientui. Mažiausias komisas rinkoje. Mokamas tik pardavus automobilį ir jums nereikės rūpintis jokiais papildomais kaštais. Pagrindinis klientas yra automobilio savininkas, o ne pirkėjas. Tikslas yra siekiamybė suteikti maksimaliai geriausią aptarnavimą, saugumo jausmą ir žinoma maksimalias rinkos kainas už jūsų turtą. Papildoma garantija automobiliui. Didžiausia pridedamoji vertė klientams. Automobilis bus apsaugotas net ir po pardavimo. Komanda turi ilgą metę patirtį dirbant su automobiliais ir puikiai moka užsienio kalbas. Deklaruoja visus pirkimo pardavimo sandorius. Autohouse rūpinasi visais dokumentais ir leasingo sutvarkymu bei draudimu. Ir pamirškite apie automobilio siuntimą į Vokietijos aikšteles. Viską atlieka nuotoliniu būdu, taupydami jūsų laiką ir pinigus. Dabar daug žmonių patys moka pinigus autopliusui ir dažnai pardavinėja automobilį be reikiamos kompetencijos. Tai gali sukelti įvairių problemų ir papildomų rūpesčių. Pasirinkite modernę ir profesionalią įmonę kaip CarSpot ir palikite visus rūpesčius jiems. Apsilankykite Autohouse Mokyklos gatvė 23 Avižieniuose arba susisiekite telefonu +370 612 400 44. Daugiau informacijos rasite paspaudę nuorodą po šio video aprašyme ir aišku, pasinaudokite CarSpot paslaugomis jau šiandien ir įsitikinkite patys, kodėl jie yra geriausi. Bet žinai, čia iš karto peršasi man toks klausimas, kaip išmokti be telefono nukreipti savo dėmesį kažkur kitur ir gebėti pailsėti, nes tai išeina, kad mes ieškame išorinių priemonių save užimti ir nuraminti nerimą, nemokėdami to padaryti patys. Bet taip sukeliam dar papildomą streso, kaip ir tu sakai. Tai tokiogi socialiniai medijoje bus žinutės apie karą, žinutės dar apie kažką ir mes tai matydami dar daugiau streso savo keliam. Taip, tikrai taip. Arba matydami, kad kitas draugas arba draugė darbe kitam, ar ne, kad kažką pasisekė, kažkur atostogauja fainai, ne, o aš dabar negaliu sau leisti. Ir tada taip kyla visi nuo streso dalykai. O klausyk, jeigu, pavyzdžiui, žmogus visas 5 dienas dirba, ir nuo pat pirmadienio, to pirmadienio, kai jau eina ir vėl pirmadienis, tai jau čia ženklas, kad pervargo, ne, arba dirba labai nemėgstamą darbą. Ir laukia savaitgalio. Ar tai yra jau perdegimo ženklas, kad nuo pirmadienio laukiu savaitgalio kaip kokio išganimo, kad pagaliau baigsis darbai? Nebūtinai. Tai gali būti tai, ką tu sakė, ar ne, kad nemėgstu to darbo, nemėgstu kolegų, kurie ten yra, ar ne, kažkas tai laukia, su kuo negaliu susidoroti. Bet tai gali būti ir perdegimo ženklas, nes ypatingai trečia, vat kokia stadija, jau apie tai gali mum pranešti, ar ne? Ypatingai, jeigu prieš tai man patiko ir ten buvo fainai, ir ten jausdavausi įkvėptas ar įkvėpta, o dabar pradėjau tos aplinkos, nu nebegaliu jau ten būti, net nueinu ir net purto nuo tenai. Taip žmonės ateina ir sako, žinai.
Tai tada, taip, aš ieškočiau priežasčių ir nepergyvenčiau. Bet iš šito vietoj, žinai, dabar daugelis sakys, tai ėmė ir keiti darbą. Ar tai yra išeitis? Ne visada. Kartais taip, kartais ne. Dabar labai svarbus momentas, ar ne? Perdegimo link veda ne tik asmeninės savybės tam tikros, ar ypatybės, ar įpročiai, bet ir organizacinė kultūra. Ir skirtinga literatūra skirtingai nurodo, bet nuo 30-40% lemia organizacija ir visa kita priklauso nuo žmogaus. Tai... Tai reiškia, kad pačioje organizacijoje tas santykis su darbuotoju, nes nu, yra tie mobingai, toksiškas, toksiška aplinka. O kokios būtų išskirtinės vat, sąlygos toksiškai aplinkai darbo vietoje, kurios darytų įtaką mūsų perdegimui? Taip, tai pavyzdžiui, vienas iš variantų, kai mes negerbiam arba neatpažįstame ribų ir jų nesilaikome, ar ne? Čia vėlgi klasikinis variantas, kai rašome po darbo valandų, naktimis, anksti ryte ir prašome arba duodame tokį lūkestį, kad mum atrašys darbuotojai atgal. Arba per atostogas, LinkedIn'e iki dabar man įstrigęs yra vienas įrašas, kur vadovė dalinasi, nu tikrai labai šauni viskas, labai fainai, bet iš atostogų sako, va, atsikėliau ten ketvirtą ar penktą ryte, dabar sudėliau darbus ir dabar einu atostogauti, ar ne, vat pusdienį tenai, po pusdienio vėl grįšiu prie darbų ir viskas gerai, jeigu jai taip yra gerai, bet ką darbuotojai, taip net pasamoningai gali perimti, kad man lūkestis yra toks pats. Bet mano galimybės, mano psichologinis atsparumas, mano resursai gali būti visiškai kitokie negu mano vadovės, ar ne? Ir tada ištinka bėda. Bet šitoje vietoje, žinai, tas pats vadovas gali sakyti, jeigu aš tokio pavyzdžio nerodysiu, rodysiu pavyzdį, kad per atostogas nieko nedarau, o čia darbui pavsibaigus, aš jau iš karto uždarau kompą ir daugiau nelendu į darbą, tai mano darbuotojai gali pernelyg atsipalaiduoti ir nevykdyti pakankamai užduočių. Čia iš startuolių. Tai, kad tu pasakoji, startuolių vadovai čia kaip susitarė visi šitaip kalba, žinai. Bet aš tokį raudoną šauktuką čia dėčiau, ar ne, ir taip pasverčiau labai gerai. Nes jeigu darbuotojas eis perdegimo kelionėje tolyn, nu išsispaus, ar ne, visiškai. Ar žinai, per kiek laiko nuo penktos stadijos žmogus grįžta atgal? Į pirminę stadiją? Aha. Tarsime, pasveiksta? Taip. Pasakyk. Tai gali trukti ir 5 metus. Oho. Tai gali trukti ir metus, tai gali trukti 2, ar ne? Bet tai nėra greitas. Aš noriu labai pabrėžti, tai nėra greitas toksai procesas. O kiek laiko užtrunka nuo pirmos iki penktos stadijos nueiti? Nu, čia mes pusmečio... periodą jau galim žiūrėti, ar ne? Per pusę metų tu gali perdegti, nueiti nuo pervargimo iki perdegimo, iki depresijos ir visų priklausomybių? Nu, metus, sakykime, pusmetis metai, va taip imkim, ar ne? Taip, labai greitai. Tai jeigu tu kiekvieną dieną, aš savo pavyzdžių galiu pasidalinti, nes aš 2 kartus esu per toli nuėjus. Ir aš atsimenu, kaip aš dirbu 5 darbuose, man tik labai faina, tik tai, tik 5 darbai, man visur yra labai faina, aš labai noriu. Bet, kas atsitinka, aš grįžtu namo, vyras sako, nugarą priglaudžia, tik tai pajaučiu ir viskas ir ten nebėra, ar ne? Ir tai va, nuolatos, pusę metų arba metus, organizmas nebeatlaiko. Mhm. Bet tai turbūt yra ir fiziniai kažkokie tai ženklai organizmo, tiesa? Taip. O jeigu apie fizinius ženklus pakalbėtume? Kokie tai būtų pagrindiniai? Tu vieną išvartinai, tai buvo miegas ir antras galvos skausmai, migrena. Taip. Kas dar galėtų būti? Taip, mes kalbėjom apie skrandį, dar irgi ar ne, kad žarnynas, virškinimas labai pradeda reaguoti, apskritai pradedam jausti, kad nėra energijos. Vidury dienos atsigulam valandą, numiegam, tada vėl padirbam 3 valandas, vėl aš turiu atsigulti ir pamiegoti, ar ne? Dėl to, kad nėra, neužtenka jėgų, nėra. Nu, taip, palauk, tai tu power nap'as gali būti vienas iš jau tokių ženklų? Gali būti, gali būti. Bet žiūrėk, labai svarbu, kad nu, visi, kurie dabar jau power nap'ina, kad nesakytų, kad tai yra viskas, jau link perdegimo einu. Ne, nebūtinai, tai gali būti gerai ir pusvalandis yra naudinga. Bet jeigu tai tęsiasi ilgą laiką, ir jeigu tai prieš tai nebuvo, aš ieškočiau priežasčių, kodėl. Mm-hmm. Tai gali būti, kad trūksta geležies, tai gali būti, kad trūksta kitų kažkokių medžiagų, ar ne, tiesiog.
Bet tai gali būti ir kelionė link perdegimo. Mm. O pavyzdžiui, jeigu mes savo produktyvumą kelsime tik tai kofeinu arba savo nuovargį slopinsime alkoholiu, ar tai yra jau didelis red flagas? Taip. Ir tas, ir tas. Nes, žiūrėk, kas atsitinka. Nu, alkoholis tai vienareikšmiškai yra blogai, bet kofeinas, nu, yra ir gerų savybių kofeine. Yra. Bet, na, pavyzdžiui, aš asmeniškai iš savo pusės pasakysiu, man kofeinas neveikia. Aš arba jau ant tiek tolerantiškas ir jau tiek daug geriu, bet tarkim, kokį energetinį gėrimą išgerus, aš nejaučiu energijos poveikio. Aš netgi kartais jaučiu atvirkščiai nuslopintą energijos lygį. Yeah. Žinai, aš kartais net pradedu žiovaut arba miegot užsimanyti ir man jau tai kelia nerimą. Kodėl taip vyksta? Nes kiti, sako, išgeria kavos ir net rankos dreba, kiek daug energijos gauna. Taip, tai su alkoholiu vienareikšmiškai, tai nusakau ne, ar ne, ir kodėl labai trumpai. Nes žiūrėk, alkoholis dažnai būna kaip streso malšinimo tarsi šaltinis. Nu, žmonės jį taip, aš atsipalaiduoju vakare, nu ką girdžiu. Bet taip nėra, jisai tikrai visiškai nesprendžia problemų, reikia ieškoti tada kitų atsipalaidavimo būdų. Su kofeinu, jie, tarp kitko, yra net rekomendacija, kas yra perdegimo kelionėje, pirmoji dienos pusėj galima ir viskas yra tvarkoj, kad tos energijos šiek tiek būtų daugiau ir galėtumėm spręsti tas problemas arba galėtumėm darbuotis, nu, jeigu neturim galimybės iš darbo ar neatsitraukti. Bet mum kava turi nesutrikdyti naktinio miego. Ne? Čia vat, pirmas dalykas labai svarbus. Tai reiškia, pirmoji dienos pusėj tai darom. Ir labai įdomu, rekomendacijos, sako, 4-5 puodeliai kavos. Nu, čia turbūt pagal organizmą labai reikia žiūrėti. Turbūt ir dar pagal kūno svorį. Kūno svorį ir kokia kava ir daug tenai niuansų. Bet yra tokios rekomendacijos, kad tiek va galima būtų, nu, tam trečioj kokioj stadijoj būnant, tikrai viskas yra okay. Dar kas, bet aš atkreipčiau dėmesį, kodėl man tos kavos tiek reikia. Kodėl man reikia tiek tą energiją užsikelinėti. Reiškia, yra ženklas, kad man jos trūksta. Ir tada ieškoti priežasčių. Kodėl? Kas vyksta, kad man jos trūksta? Turbūt labai reiktų vieną dalyką svarbu paminėti žmonėms, kurie vartoja kavą ir galvoja, kad kava sukelia kažkokią energiją iš oro, iš kosmoso. Mm-hmm. Tai visiškai taip nėra, nes kava, jinai ima vidinius resursus, likusius resursus, jos iškelia į viršų. Tai reiškia, trumpam laikui kofeinas suaktyvina tavo energiją, tačiau ta energija jau yra paimta iš vidinių resursų, dėl to po to ateina didelis krešas. Ir jaučiamės dar labiau pavargę, nes energijos iš vis nebelieka. Tai iš esmės kofeinas naudoja mūsų pačių sukauptos resursus. Nesukuria jos. Taip, ir jos nesukuria papildomai. Tai čia irgi toksai pavojingas žaidimas, nes jeigu mes jau esame išsekę, tai automatiškai mes dar save labiau sekinam. Taip, ir čia klausimas, kodėl, kodėl, kas vyksta. Nemalšinti čia vat kaip pleistras, čia tikrai yra pleistras, žinai, užsiklijuoju pleistru, nematau šito žaizdos. Ne, jinai yra, jinai duo žinot apie save. O žiūrėk, dar yra tokių žmonių, kurie labai kontroliuoja savo tvarkaraštį. Tai vat man labai įdomu, kur yra skirtumas tarp to tokio tvarkingo dienotvarkės dėliojimo ir jau maniakiško kažkokio tai savo tvarkaraščio sekimo. Ar tai yra susiję su perdegimu ar ne? Gali būti, žinai, aš skirčiau pagal tai, kad jeigu aš turiu galimybę turėti laisvę, ar ne, ir maniakiškai įsitraukti į tą tokį, nu, vat, rutiną dėliojimą, sekimą pagal tai, ką susidėlioju, ar ne, ir galimybę džiazuoti ir būti laisvėje nuo tų, vat, tokių polių, ne, pasimkim kaip polius, tai viskas yra okay, viskas yra tvarko. Bet jeigu, pavyzdžiui, žmogus nori viską kontroliuoti, ja, čia yra ne tik savo, bet ir reikalų. Savo šeimos gyvenimą, savo partnerės, čia partnerio yra gyvenimą. Ja, čia yra irgi tas šauktukas toksai, nu, ne raudonas, bet šauktukas, ar ne, ir kodėl, kas čia tokio yra, kad man to reikia. Ir jeigu aš tai darau, be abejo, kad tai paima labai, labai daug energijos ir jėgų, nu, jėgų, ar ne, tai aišku, kad tai prie pervargimo ir perdegimo gali prisidėti. Mhm. Na, mes jau užsiminėm apie stresą ir kad stresas vienas iš tų dalykų. O kiek lėtinis stresas yra kenksmingas mūsų sveikatai be perdegimo? Nes mes dažnai, žinai, nelabai matome ir nelabai jaučiame, nes, žinai, mes priimame tai kaip užgryna, kad taip turi būti.
Nu, aš atsikeliu ryte, nu, biški nerimas. Nu, vakare biški negaliu užmigti. Nu, ten visą dieną, žinai, vakare žiūriu žinias ir ten tik tai viskas blogai, žinai. Darbe kažkas tai man ten toksiška šiek tiek, kad ten spaudžia mane dirbti naktimis ir ten taip toliau. Bet aš jau viską priimu, nes taip aš įpratau. Ir vat kiek šitas lėtinis stresas kenkia mūsų sveikatai šiaip iš esmės? Jeigu žiūrint apie fizinę sveikatą, tai stresas, lėtinis stresas yra didžiųjų visų ligų dažniausiai priežastis. Ypatingai kraujotaka, visa ar ne širdies lygos, nu, bet ir ne tik tai. Ir ką reikia suprasti, kad stresas jisai kelia uždegiminius procesus, ar ne? Tai lygiai taip pat ir visos lygos, kurios yra susijęs su mūsų nu, psichologinė sveikata, tai pavadinkim. Jos irgi įgauna gerą terpę atsirasti. Tai čia yra labai susijęs su visais uždegiminiais procesais. Tai, nu, aš nenoriu taip suabsoliutinti, bet realiai visų didžiųjų problemų priežastis tikrai lėtinio streso ten yra labai labai didelis indėlis. O kaip identifikuoti tą lėtinį stresą? Kaip man jį pajausti? Na, pavyzdžiui, vat kalbėjom apie tos vakarinius dalykus, bet vidury dienos, ar ne, jaučiu, kad negaliu sukaupti dėmesio. Kolega kažko paklausė, aš jau net neišgirdau, ko iš čia norėjo iš manęs, ar ne. Arba, pavyzdžiui, stresą iš ko labai gerai jaučiam, susirinkimas kažkoks yra, žiūrim, ranko šiek tiek dreba, prakaitavimas, ar ne, padidėja. Kvėpavimas, va, turbūt lengviausia, ką atpažinti, tai yra kvėpavimas visiškai toks nepastebimas, paviršinis. Ir kai klausiu, va, ir dabar kas klauso mūsų, gali tikrai pasižiūrėti, ar kvėpuoja pilvas, ar jisai kilnojasi, ar ne? Ar o turėtų kilnotis? Turėtų, labai būtų gerai, jeigu tai būtų, ar ne? Tai reiškia, kad mūsų sistema yra nuo atsipalaidavusi, kad jinai leidžia tai daryti. Krūtininis kvėpavimas yra stresinis kvėpavimas. Tai, nu, tokie, va, žinai, lengviausiai atpažįstami dalykai. Įdomu. Ja. Jeigu kvėpuojame iš krūtinės, tai stresas. Jeigu kvėpuojame iš pilvo, tai yra atsipalaidavimas. O, įdomi. Niekada negalvoju apie tai. Taip, pasižiūrėk, nu, va, pasižiūrėk, bet kas turi vaikiukus mažus ir kai jie miega, tas pilvelis taip gražiai, kaip banga, žinai. Jau, taip, malonu žiūrėk. Bet tai žiūrėk, su tais vaikais kaip įdomu. Realiai, kalbant apie sportą, apie viską, visi slai sako, pažiūrėkite, kaip vaikai elgiasi, kaip vaikai sėdasi, kaip vaikai daro tą kažką. Tai iš vaikų toks jausmas, mes kaip gimstame, mes viską darome taisyklingai, po to mus sugadina gyvenimus. Na, tai taip ir vyksta, žinai, ta prasme, vaikas gimsta be kažkokių vidinių nuostatų, ar ne, be taisyklių. Paskui tėtis arba mama sako, žiūrėk, čia tu turi pabaigti valgyti, o vaikas jaučia, kad jau sotus, bet tu turi pabaigti valgyti, ar ne? Arba ten turi susitvarkyti. Nu, aišku, kad gerai, kad jisai tvarkosi, bet ar 100% visą laiką svarbu būti susitvarkiusiam? Nu, gal galima laisvas turėti. Nu, mes sudedam visas taisyklės ir jos, beje, jeigu kalbant apie perdegimą, labai dažnai nu, pradedam atpažinti, kad va, čia iš šeimos atėjusios. Tai va, ta kontrolė. Iš visuomenės. Taip, taip, taip. Aha. Taip. Čia yra taisyklės, kuriom vadovaujamės. O klausyk, kodėl, kai mes vat, neturime ką veikti, jau kalbėjom apie darbą, mes visą laiką save norime užimti darbą. Kodėl taip vyksta? Žiūrėk, čia vieno atsakymo nėra, bet mūsų temos kontekste, ar ne, tai galėtų būti vėl su tų pačių emocijų ir jausmų vengimu. Kas atsitinka, kai mums liūdna, skauda, piktą ir, pavyzdžiui, jeigu mum yra įdiegta, kad mes negalim jausti šitų jausmų, ar ne, vat tie patys vyrai neverkia, vyram neskauda, moteris nepyksta, ar ne, mergaitės nepyksta, ką jos daro? Turi kažkur tai nukreipti savo energiją ir mintis ir veiksmą, ar ne, tai geriau aš dirbsiu, daug dirbsiu, susitelksiu tenais, ar ne, bet nejausiu to, kas iš tikrųjų nu šiai dienai yra. Tai aš, nu, vat, mūsų temos kontekste galėtų tai būti taip. Kad gerai tu sakai, tie stereotipai nustatyti. Man šiaip gyvenime atrodo, mums labai daug kas yra primesta. Taip. Kaip mes turime elgtis ir kaip mes turime jaustis. Padovanota. Kas... Neprimesta, padovanota. Padovanota, kas eina šiek tiek prieš mūsų gamtą. Nes, nu, ir vyrai verkia, ir moteris turi tam tikrus dalykus daryti. Ir čia, žinai... Manau, mes neturėtume stereotipiškai mąstyti. Gal būtent tai, kad, kaip tu ir sakai, vat, vyrai neverkia
Jiem o moteris nepyksta. O moteris nepyksta. Ir tuomet mes išgyvename tos jausmus, mes juos slopiname, mes juos slepiame kažkur tai ir ką tai daro tada? Nu tai va tada ir atsitinka, ar ne, kažkoks tai dalykas. Jie arba pradeda sproginėti, pradeda, nu, jeigu iš moterų pusės, ne, aš save, vat, pavyzdžiui, gerai jaučiu. Tai jeigu aš negaliu pykti, kažkada aš vis tiek pratrūksiu, tai arba garsu, arba veiksmu, nes čia kaip spiruoklė veikia, žinai, aš taip laikau tiek, kiek galiu ir nebegaliu, jau viskas, žinai, tai kažkokiu tai būdu. Arba pradedam gerti alkoholį, pradedam vėl kažkaip tai slopinti, arba aplinka mum pradeda kažką tai sakyti, o kaip čia elgiesi, taip negalima ir panašiai, ir vėl užsispaudžiam. Na, žodžiu, čia toks mechanizmas. Mm. Tai mūsų uždavinys yra grįžti prie savęs, prie perdegimo, čia yra turbūt vienas pirmųjų dalykų, ką mes turim daryti. Grįžti prie savęs, pradėti jausti savo poreikius, kada aš alkana, kada aš kokius emocinius poreikius turiu, kada aš pavargusi ir leisti savo juos tenkinti. Neatidėliot be proto, ar ne? Nu, ką sveikas suaugęs gali daryti ir tam tikrą tarpsnį natūralu, ką daro, ar ne? Bet jausti, kur yra ta riba ir leisti savo juos patenkinti. Tai ką tu turi omeny dabar? Taip, žmonių kalba. Žmonių kalba. Tai jeigu aš jaučiuosi... Jeigu jaučiuosi alkanas, tai iš rainų užkandu. Taip. Neprisigalvoju savo, kad o ne, dabar čia dieta, negaliu valgyti. Jeigu jaučiuosi, kad esu pavargęs ir noriu dieną pamiegoti, tai ir einu pamiegu. Taip. Jeigu jaučiu, kad nenoriu eiti į kažkokį tai renginį, vakarėlį, gimtadienį, tai ir pasakau, kad neinu, neisiu. Taip. Ir neinu, ir taip. Nesijaučiu dėl to kaltas. Taip. Ir čia daug sunkumų atsitinka, taip? Nes, žiūrėk, jeigu esu darbe, esu pavargęs ir man reikia pamiegoti pusvalanduką, o kaip aš eisiu? Kaip aš eisiu, ar ne? Tai esam su kai kuriais sutarę labai fainų dalykų. Jeigu yra kabinetukas, atsigulau, užsirakinu, užsistatau žadintuvą ir 15-20 minučių nusnaudžiu. Bet prieš tai, kad tai žmogus galėtų padaryti, mes turim praeiti per begalį įsitikinimų. Ką kolegos pagalvos? Jeigu vadovas pamatys, mane atleis. Taigi pagalvos, kad pažiūrėk, kiti čia dirbo, aš čia veltėdis ir panašiai. Tai vat su visais dalykais yra... O ką va daryti tikrai su tuo kalties jausmu dėl neproduktyvaus laiko? Žinai, kuomet jau, tarkime, aš esu perdegimo sveikimo stadijoje. Ir, tarkime, nusprendžiu vidury savaitės pasidaryti savo išeiginę. Ir tą išeiginę aš atsikeliu, papusryčiauju, įsijungiu serialą, žiūriu serialą, skaitau knygą, ateina kokia 12-1 valanda dienos. Aš toks jaučiuosi kažkoks, nu, kažkot visi dirba, o aš ne. Ir aš kažkaip vat, jaučiuosi, kad nu, aš kažko nedarau. Kad kažkaip vat, aš toks bereikalo, be naudos. Ir kaip va šitą, su šitu jausmu kovoti? Nes aš manau, kad tie, kurie yra perdegę, jie šitą jausmą labai dažnai jaučia. Taip, ir jie labai gerai pažįsta. Bet žiūrėk, kaltė ir gėda yra jausmai, kurie yra padovanoti mum socialinės aplinkos, ar ne? Tai reiškia, kad kažkas tai pasakė, kad taip negalima, arba pasakė taisyklės, kaip turi būti, ir aš pagal tas taisyklės bandau gyventi. Ir jeigu negyvenu, tada šas kaltė arba gėda dar šalia prisistato. Tai pirmas dalykas – atpažinti tą jausmą. Ir, pavyzdžiui, jeigu dar atpažįstame, kad žinome, iš ko jis tai atėjęs, taip sukaupiu, palauk, kaip čia parodė, taip sukaupiu, kur jį jaučiu, ar ne, tokį kamuolį ir ha, išspiriu. Ir viskas. Su riksmu. Taip, būtinai. O kiek ta rėkimo garsaus šaukimo terapija padeda? Aš esu girdėjęs, kad tai labai padeda, ne, tai veikia kaip prieštreniruotinis kokteilis. Neveltui Naujojoje Zelandijoje yra tas haka šokis, kur jie daug rėkia ir išrėkia tą visą energiją ir taip nesukaupia tą energiją varžybom. Ar tai yra veiksminga ir perdegimo terapijos metu? Žinai, čia nėra tokia visuotinė tiesa, ar ne? Čia vat reikėtų tyrinėti kiekvienam, kas veikia ir kaip veikia. Bet labai dažnai šita dalis, jinai būna užspausta. Vat tie žmonės, kurie perdega, jie negali pasakyti, čia, ką sakau, ne, pasakyti ne. Jie negali nubrėžti ribos komunikuodami. Ir jeigu mes treniruojamės ir bandom tą garsą bent jau paleisti, nu čia jau gera pradžia.
Kitas dalykas, kai su garsu žmogus paleidžia, kuris ilgus metus negalėjo, neturėjo to savo garso, balso, ar ne, vat, visuomenėje darbe, jam net saldų burnoje darosi, net malonu, ar nenorisi tai kartoti. Tai čia kai kuriem tai gali būti labai labai veiksminga. Ar tai yra 100% visiems, kad reikia dabar tai daryti? Ne, bet pabandyti, paeksperimentuoti tikrai taip. Tai va, visi klausantis dabar mus per Spotify ir žiūrintis per YouTube, pabandykite tiesiog paspausti pauzę ir nežinau, kur jūs dabar esat, namie, automobilį ar kur, tiesiog gerai garsiai parėkti ir pažiūrėkite, ar padės ar ne. Aš tikrai žinau, grįžęs namo, riktelsiu. Taip, riktel. Tik aš tada svarbu, ne instrukcijos šiek tiek, rėkiam ne iš gerklės, o bandom iš dubens. Tai ką va, turim padaryti, vėl tas pats, ar ne, turim nuleisti kvėpavimą iki dubens, vėl turi kvėpuoti pilvas. Aha. Ir tada va, garsas jis iš čia, nes jeigu iš gerklės rėksim, na, paskui bus bėdų irgi. Po to jau podcast'o neįrašysim. Ne. Žiūrėk, dabar daugelis žmonių, mes jau šiek tiek apie darbą kalbėjom, bet pakalbėkame apie darbą iš namų, nes mes kalbėjome apie darbą iš ofiso, kur ten yra kažkokia aplinka ir panašiai. Taip. Darbas iš namų. COVID-as pakeitė kultūrą ir dabar netgi daugelis korpų leidžia dirbti kelias dienas iš namų, kelias dienas iš ofiso, kai kurie absoliučiai iš viso freelancina iš namų. Kaip šioje vietoj, jeigu mes norime išlaikyti sveiką santykį ir su pačiu darbu, su asmeniniu gyvenimu ir neperdegti, nepervargti, kaip brėžti ribą? Nes supranti, čia namai tampa darbo vieta ir tu visada esi prieinamas. Tu visada 24/7 esi darbe arba namie. Nu, ta pati patalpa. Kaip čia nusibriežti ribą? Jo, ir čia yra sunkumas. Vat COVID metu, o kiek kalbėjom iš tikrųjų apie tai, nes tai yra sunku. Pirmiausia, priimkime tai, kad tai yra sunku, ar ne? Bet dabar ką galim padaryti, kas yra mūsų rankose? Pirmas dalykas, tai tvirtai nusibrėžti darbo valandas. Ir jeigu aš dirbu, nu, sakykim, ta, nuo 8 iki 5, taip ir dirbu. Ir ne, kompiuterį uždarau 5 valandą, noriu, nenoriu. Nu, vat turėti, vat čia disciplina, ta, jinai būtų labai naudinga. Kitas dalykas, gal galima turėti atskirą arba kambarį darbo, arba bent jau erdvę darbo, kuri, pavyzdžiui, jeigu na, nėra kambario, tai bent jau kažkokią širmą uždengiam po darbo valandų, kad jinai būtų ten, va, na, tarsi tikrai atskiras, uždara tokia. Ir galima turėti ritualus, netgi kolega vienas sako, tokį kilimėlį turi prie stalo, nu, yra tik vienas kambarys, žodžiu, kuriame ir dirba, ir miega. Ir sako, nu ką dabar daryti? Tai jisai turi kilimėlį, kuris yra kaip erdvė darbinė. Ir sako, kai aš peržengiu to kilimėlio ribas, aš pasakau, iki kolegos, pasimatysim rytoj. Tai va tokį kažkokį ritualą susigalvoti, kuris, nu kaip simbolinis labai būtų, tarsi perėjimo tokio. Bet čia man atsiranda tas toks valios žaidimas, žinai, kur, kai neturiu ką veikti, vėlgi grįžtum prie to pačio, nu einu, aš ant to kilimėlio prisėsiu patogiai į kėdį, įsijungsiu aš tą kompiuterį, gal kažką ten pažiūrėsiu, gal kokį ten Excelį atsidarysiu, laiškus pačekinsiu, nu vis tiekgi neturiu ką veikti, aš čia nuo 8 iki 9 vakaro tą valandėlę. Nu einu pats skaitysiu laiškus ir po to žiūriu jau 10:30, o tu dar vis prie kompo. Kaip šito išvengti, vat kokias gal tu galėtum patarti taisyklės, apartos, kad žinai, viskas jau dabar, tai aš tikrai nedirbsiu nuo 5, bet kokiu neveikia, dar... Ne? Neveikia, nu šita neveikia, nes tas kilimėlis, supranti, labai šalia. Taip, taip. Tai kokiu dar galėtum papasakot tokių, žinai, duoti patarimų, kuriais galėtume vadovautis ir pabandyti sveikti iš to perdegimo sindromo? Taip, tai aš dar kart, žinai, pabrėšiu, aš noriu, kad žmonės girdėtų, tai yra sudėtinga, tai yra va, tas sunkumas, apie kurį tu kalbi. Bet ką dar galime daryti? Galime bandyti pastebėti, kas per jausmas ateina, kada aš jau keliauju link to kilimėlio, ar ne? Ir greičiausiai vėl ten pastebėsim, kad yra tas pats nerimas, baimė ar kažkokie kiti nemalonūs jausmai. Ir tada pasižiūrėti, ne pleistrą klijuoti tą darbą, darbas kaip pleistras, ar ne? Bet paklausti savęs, o ko man dabar iš tikrųjų reikia? Gal man reikia, nežinau, vyro ar žmonos ar draugo apkabinimo dabar ir aš negaliu jo gauti, ar ne? Gal man reikia dabar kažkokie paprasti poreikiai nepatenkinti, ten alkis ar kažkas ir jaučiu irgi erzulį, ar ne, bet net pažįstu to. Kas iš tikrųjų ten yra? Tai čia toks
Bet žiūrėk, aš sakau ir aš terapiniai praktikoje matau, kad čia nėra va taip, va, čia taip nesigauna. Bet su atjauta savo pasakyti, kad aš pabandysiu, kad aš paeksperimentuosiu ir kiekvieną dieną kažkiek tai, nu, investuoju tai laiko. Tai ką aš girdžiu, tai jeigu man ateina noras eiti dirbti, taip, arba ateina noras skrolinti telefoną. Nu, imtis tų veiksmų, kurie dar daugiau streso kelia vietoj to, kad man padėtų, suprasti savyje, kodėl aš imuosi tų veiksmų. Kas, ko man iš tikrųjų reikia? Ko man iš tikrųjų reikia? Gal man šiuo metu reiktų eiti pasportuoti? Gal man šiuo metu yra tuštuma viduje, gal man reiktų paskambinti draugui, tėvams ar dar kažkam, ne, ir taip, pasikalbėti. Iš esmės, pradėti jausti save. Taip. Gerai, tada ir... kaip pradėti jausti save? Kaip pradėti skaityti tuos ženklus? Nes, nu, žinai, mums čia... Aš jau 3 metai dirbu su tuo. Ir aš, kai tu sakai, aš jau girdžiu, nes aš jau pradedu tą labai matyti savyje. Ir aš labai daug gyvenime susitvarkiau. Ir susidėliojau taip, kaip man reikia. Ir mano gyvenimas pasidarė ženkliai geresnis. Dar yra niuansų, kurių aš nesusitvarkęs, bet tiesiais dirbu. Bet jeigu atsukčiau laiką atgal 3 metus, tą, ką tu man dabar sakai, aš nelabai suprasčiau, kaip tą daryti. Kaip perskaityti savyje tos ženklus. Kokie būtų žingsniai. Nuo ko galim pradėti, tai nuo, gali padėti mini meditacijos pradžią, mini, sąmoningai tai sakau, ar ne, nes pradėti nuo ilgųjų būtų sunku. Tai ką aš galiu padaryti, pavyzdžiui, atsisėsti po darbo dienos, ar ne, ir tiesiog praskanuoti kūną. Ką tai reiškia? Užsimerkiu, kelis kartus įkvepiu, iškvepiu, pradedu jausti savo pėdas, šlaunis, nu, žodžiu, kiekvieną kūno dalį iki viršų galvą. Ir jaučiu, kokie tenais yra, kur įtampos, kur atsipalaidavimai, kur skausmas, šiluma, šaltis, viskas. Man daugiau nieko nereikia. Mano uždavinys tiesiog pastebėti. Kitas etapas jau būtų, kai pastebiu, kažką tai dėl to galiu padaryti, savęs paklausti, ar ne, ką aš noriu padaryti ir padaryti. Jeigu man šalta, ar ne, kažkurio vietoj, pašildau, jeigu skrandis spaudžia. O, gi negėriau, skyšiu visą dieną. Nu, išgeriu 2 stiklinės. Nu, va, ta prasme atliepinėti. Tai čianais bus per savistabą. Pirmiausia, uždavinys yra per savistabą. Ir protas šitam procesui priešinsis. Todėl, kad jis yra inertiškas. Jisai sakys, kokią aš nesąmonę darau, kodėl aš tai darau, ar ne? Bet mums reikia, va, užduot labai gerą klausimą. Ar aš noriu mokėti kainą perdegimo, ar nenoriu? Ar aš noriu išlikti efektyvus, produktyvus, sveikas, ar ne? Ar aš noriu susimokėti kainą paskui 5 metų nu, ligoninėse ir visur kitur? Gal tai padės, gal tai motyvuos? Tai pirmas žingsnis, ta meditacija, būtent kūno pajautimo savo poreikio. Aš kiek tai gali padėčiau. Trukti? 5 minutės? Gali 5-10 minučių, kiek turite resurso, ar ne? Nes gali būti, kad vienas gali ir 20 minučių išbūti ir labai gerai, tai būtų labai gerai dienoje tai padaryti. O kitas gali 5 minutės, kitas minutę gali ir nuo minutės irgi beje galima pradėti. Ir dar yra labai gera praktika, tokia, pavyzdžiui, jeigu yra, dirbam darbe, kur daug yra, nu, nežinau, judesio, susirinkimo, ar ne, tai, pavyzdžiui, kol einam nuo vieno kabineto iki kito, ką dažniausiai darom? Galvojam, ar ne, čia reikia pasiruošti, reikia paskambinti, nuverda mintys. O aš tada siūlyčiau tokiu atveju padaryti praktiką, ar ne, einu ir girdžiu, kas aplinkui vyksta, matau, įsivardinu objektus kažkokius, užuodžiu, o kolega kavą geria, ar ne, bet užuodžiu, tai tada kažką tai palytėju, nu, per lytėjimą, ar ne, į čia ir dabar nueinu ir tada dar savęs paklausiu, aha, o kaip aš dabar jaučiuosi, ko man dabar reikia, tai va per minutę laiko galima tokią praktiką atlikti ir jinai čia, jau gali keisti. Čia, kad nukreipti mintis nuo tų visokių mąstymų apie kažkokią ateitį. Kurie kūrė streso variklį, taip, į čia ir dabar, ir savęs pajautimą ir atliepimą tų poreikių. Nu, teisingai sako, praeities nepakeisi, ateities nežinai, ir tai dažnai mes galvodame apie praeitį ir galvodame apie ateitį, kaip tik ir susikuriam savo didžiulius stresus. Tikrai taip. Nes nei vieno, nei kito mes nevaldome. Galime valdyti tik dabartį. Deja, bet taip, bet mes, žinai, labai
nu, tokia gale kartais jaučiasi, kai ypatingai svajojame pa kažką, tai ar ne, tai tokia, taigi fainas pojūtis, toks geras gali būti. Bet ta gale, jinai paskui nuveja į ten, ko nepadariau, ką turiu padaryti, nu, ir ten vėl. Žiūrėk, mes dabar kalbame apie tokius fizinius dalykus, tai mes jau nemažai apie tai pakalbėjome, bet pavyzdžiui, peršalimai. Ar jie gali būti susijęs su perdegimu? Gali, todėl kad imunitetas, jeigu yra lėtinis stresas, jisai silpnėja. Jeigu yra tiesiog stresas ir mes šokam į vandenį ar kažkur tai, ar ne, tai jisai gali imunitetui padėti, bet jeigu yra lėtinis stresas, tai mūsų imunitetas silpnėja. Ai, tai tos labai karštos saunos, labai šalti vandenys, tai yra teigiamas stresas. Taip. O lėtinis stresas, apie kurį mes kalbėjom, tai jis yra kaip tik yra labai blogai mūsų imunitetui. Trumpalaikis stresas yra gerai, gali būti gerai, ar ne? Nu čia taip, kad jo, gali būti. Ilgalaikis, jisai tikrai turi neigiamas pasekmes. Aš prisimenu save, turėjau tokį etapą, kuomet pirmadienis būdavo fantastiškas, antradienis geras, trečiadienis geras, ketvirtadienį jėgų nėra. Ir visą dieną kažkoks merdėjau, vaikštau, nesuprantu, atrodo, lyg jau sirgsiu, lyg jau kažką, tai penktą. Ir visą dieną, žinai, toks automatiškai kūnas poilsio prašo. Išsiilsiu penktadienį, ciklių vėl kaip pirmadienį. Vėl penktadienis, šeštadienis ir vėl sekmadienį toks down, vėl išsiilsiu. Ir tuomet aš supratau, kad kažkas negerai, kodėl aš kas tris dienas toks, turiu tokią duobę, žinai. Pradėjau dėliotis kažką tai ir duobė nuėjo į šeštadienį po penkių dienų. Tai irgi gali būti jau toksai ženklas. Taip, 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 tikrai gali. Ar ne? Pirmiausiai pervargimo, kad iš karto taip ar ne, kad ir organizmas nebesusitvarko, ar ne, ir taip, visiškai taip. O kokie dar būtų fiziniai ženklai, pavyzdžiui, vat, kasdieniai? Tarkim, jeigu mes pradėtume, imkime tiesiog hipotetinį žmogų ir dabar mus klauso žmonės, žinai, kaip ir sakėm, yra galvos skausmas ten, bet tarkim, nuo ryto, bet atsikeliam, sakai, nuovargis, ne? Kas dar arba nerimas. Nerimas. Atsikeliu ryte iš karto nerimas? Taip, taip, ir žmonės net, žinai, sako, gumulas gerklėj, arba čia va, krūtinėje spaudžia. Taip? Aha, tiesiog atsikėlus. Taip. Ir nieko nesinori daryti. Čia jau, jeigu tolimesnė etapai, tada gali būti, kad net iš lovos negaliu išlipti, nėra energijos, nėra jėgų. Jau gal tiesiog žmogus yra pelėda ir sunkiai keliasi. Nu tai jeigu jisai, pavyzdžiui, 10 arba 11 valandą keltus ir būtų jam energijos ir viskas tvarkoja, tada taip, nes tikrai dar priklauso nuo mūsų ritmo. Bet jeigu, ir dar kitas klausimas, jeigu vis tiek žmogus eina miegot, pavyzdžiui, 9 valandą, ir 7 valandą jis negali atsikelti, suaugęs, sveikas žmogus, ar ne? Išmiegojęs 10 valandų. Taip, čia yra šauktukas. Čia yra šauktukas, todėl kad nu, vis tiek taip vidutiniškai, ar ne, suaugusiam žmogui reikia 7-9 valandų. Ir jeigu tai yra jau, nu, kaip čia į kitą pusę, aš klausiu, kas yra. Tai nebūtinai irgi perdegimas, bet tai gali būti, nu, kažkas jau gali būti, ar ne? Tai pasitikrinčiau, tiesiog su šeimos gydytoju pasitarčiau. Gerai, tuomet ryte nerimas. Tada keliaujam toliau. Kas žmonės? Pusryčiai. Ką galime su maistu pakalbėti? Tai tada žmogus, pavyzdžiui, gali arba labai perteklinai norėt valgyti ir, kaip sako, nu, atsiprašau žodį, ar ne, tarsi ryju, sako viską, ar ne? Nu, nes energijos trūksta ir tai ypatingai norisi angliavandenių, kažko tai vat saldaus. Bandelių, kruosanų, bandelių, ten džemų. Taip, viskas šitas gali labai eiti. Arba kaip tik, sako, aš nenoriu valgyti. Ir šitas vat momentas tęsiasi per visą dieną. Iki vakaro nueina žmogus ir vakare sako, nu, bandelį irgi suvalgiau, nenoriu. Ir aš šitaip, jeigu ilgai, nu, ką ilgai užtenka poros dienų ir aišku, kad jau fiziniai simptomai visi pasireiškia. Tai jeigu žmogus dienos eigoje neturi apetito, tai vienas iš perdegimo ženklų. Taip. Bet gal jisai tiesiog mažai valgo visą gyvenimą. Jeigu taip, pavyzdžiui, bet jeigu taip yra visą gyvenimą, tai tada tai yra normalu, ar tai yra... Ir jeigu tarkim... tai jam nekenkia, jeigu tai jo produktyvumui, energijos kiekiui, sveikatai, jeigu jis tikrai gerai jaučiasi, nu kažkoks yra pat individualus būdas, ar ne? Aha. Tai čia turbūt reikia ir paminėti, ne? Jeigu žmogus atitinkamą gyvenimo laiką gyveno vienaip ir staiga pradėjo jaustis taip, tuomet tai yra ženklas, kad kažkas yra negerai, ne? Nes jeigu aš visą gyvenimą valgiau 3-4 kartus, o čia staiga pavalgau tik vakarais ir po to po savaitės jaučiu jėgų mažiau, po to dar mažiau, apetitas nedidėja, tai jau yra ženklas. Taip. Kad...
Ir žiūrėk, čia vat su tuo, kuo mes kalbėjom susiję, kad aš pradedu nebejausti savo poreikių. Žmogus atsitraukia nuo savo kūno pojūčių, nuo poreikių ir vat eina tada blogėjimo link viskas, ar ne? Mhm. Va čia vat yra su perdėjimu. Ok, tada pusryčiai yra ar nėra, tada rytinis galvos skausmas. Gali būti. Gali būti. Ir ne tik, jo, vat apie migrenas, kur kalbėjom, taip, aš galiu naktį atsikelt nuo galvos skausmo. Wow. Aš galiu ryte ir visą dieną ir išgeriu vieną vaistų. Netolimoje aplinkoje, žodžiu, irgi turėjom atvejį. Sako, 5 tabletės išgėriau nuo skausmo, nepadeda. Tai tik kvepuojam ir tiek, nu, tai yra tik blogai, ta prasme, kad reikia ieškoti priežasčių. Tai jau tik tai, kad naktį skauda galvą, tai tai jau yra blogai, nes žmogus jau nepailis ir neišsimiega. Arba naktį, dar klasikinis variantas, sako, ryte atsikėliau ir atrodo, kad kai vakare atsiguliau su minčių srautu, tai atsikėliau su tuo pačiu srautu. Atrodo, kad visą naktį sprendžiau problemas. Ir tada vat, atsikėlė su įtampos galvos skausmais tokiais žmonės. Žandikaulį, taip, galva, taip, pečių juosta. Vat, labai dažnai irgi būna, pastebėkit save, kad pečiai tarsi sukyla, ar ne, ir net terapijos metu taip bandom nuleisti, tai sako, net pradžiai nenatūralu, tai taip, nesuprantame. Į trapeciją įtampa nueina, tai fiziniai tokie ženklai. Aha, tada miegas dienos metu, kuris yra tiesiog nuovargis kasdienis ir tas kartojasi kiekvieną dieną. Tik tai dar tada prieš tai, jo, labai, tu labai gražią chronologiją tokią padėlioji. Nes aš nainu į darbą ir, pavyzdžiui, kolega ateina ir kažko tai pradeda prašyti, ar ne? Tai irgi toksai fizinis pojūtis, kad aš mielai jam... Supratau. Ja. Stumtelčiau. Stumtelčiau, taip. Bet ką aš darau, rankos netgi gali, ar ne, rankos įsitemti visur, net kojos gali padėti tokiai nu, gynybinį puolimo įgauti. Bet aš nusišypsau ir sakau, gerai, aš tau padėsiu, ar ne? Tai vat, toksai... Lipu per save, nors iš tikrųjų nenoriu. Taip. Nu, čia kita dar visai tema, kaip išmokti sakyti ne. Taip. Mes, man atrodo, turėjom jau tokią laidą ir ten nemažai patarimų davėm, tai čia tikrai didelis mokslas, nes žmonės iš to gerumo ir noro įtikti dažnai sako taip, nors viduje turi atsakymą ne. Taip, ir iš baimės labai dažnai būti atstumtiem, ką su perdegimu stebiu, ar ne, kad... Man ant tiek yra baisu būti atstumtam, kad aš viską padarysiu, kad būsiu pats geriausias žmogus, kad tik tai manęs neatstumtų. Ir aš čia tada vat, daryčiau tokį tiltelį į savo praeitį, kieno aš bijojau būti atstumtas. Nu ir dažniausia ten tėtis, mama. Ir kad čia vat, gaunasi dabar tie, kad nu, kartojasi tie patys modeliai. Na ir toliau ten dienas miegas dienos metu, taip toliau, bet vat paskutinė stadija dar būna, žinai, žmonės, kad ir visą dieną aktyviai kažką veikia, dirba, taip toliau, jau ir pasportavo, ir pavalgė, ir dar vakare prie kompo prisėdo, bet kad ir žino, kad reikės 6-7 ryto keltis, bet tempia dar iki 12 pirmos, nes nu, vis kažką užsikuičia kažkur, tai žinai, vis kažką veikia ir vis nenori dar eit miegot, nes nu dar reiks spėt kažką padaryti. Ar čia irgi gali būti pervargimas, ar čia jau įprotis? Nes tas toksai noras vis dar kažką padaryti. Čia ir taip gali būti, žinai, gali būti tikrai, kad dienoje nespėjami, ypatingai, kad vat, su vaikučiais, nu nebūtinai, bet toks irgi variantas. Sako, nėra dienoje laiko sau, tai yra tik tai vakaras, ar ne, ir pavyzdžiui, pora, vat, kai gyvena ir du kokie vaikai šalia, nėra kada. Nu, jo, ir tada... kai užmigdo vaikus, tada ir laikas atsiranda. Taip, ir tada nusitempia viskas, bet tada mes vėlgi susimokam kainą. Ai, tai va čia va apie tą temą, kur sakiau su startuoliais, tai ir su tėvais čia tas pats tinka. Tam tikrą tarpsnį mes galime taip susitelkti ir nu, vardant kažkokio tikslo, ar ne, nu, žinom, kad susimokėsim kainą psichikos, kūno, bet tai turim žinot, kada bus riba, kada ta pabaiga. Tai vat su startuoliais, kodėl sakau, ar ne, kad jeigu aš pusę metų nusprendžiu, nu, pavarysim, nu, taip turim dabar toks tarpsnis, tai po tų pusės metų aš tikrai turiu nusimatyti bent 3 savaičių laikotarpį, kada aš atsijungsiu. Kitas momentas dar yra, turiu būtinai rutinoje turėti akimirkas, kada aš restartuojuosi. Ir, o apie tėvus, kodėl, nu, taip, Pasaulio sveikatos organizacija ir kitos, jos sako, kad tėvystė
nėra darbas, čia atostogos yra, ar ne, tai ten perdegimo negali būti. Bet jeigu taip žiūrint tokią dinamiką, kas tenai vyksta, kai mažas vaikas gimsta, ar ne, pirmi metai, nu, jie tikrai yra ten, jokių atostogų ten dažniausiai būna nu, taip. Stiprus darbas. Ir, taigi, čia, ta prasme, tavo gyvenimas iš esmės visas pasikeičia. Taip. Tu turi keisti visus savo įpročius, turi keisti visą savo miego dienotvarkę, prie kurios buvo priparė. Savo poreikio atsisakyti. Va, dėl to vaikiuko, ar ne, mes savo poreikius į antrą planą, jo dabar poreikiai svarbiausia. Ir visa simptomatika tikrai gali būti, nu, vat, kaip perdegimo, ar ne? Man dabar dar iš karto kilo klausimas apie darbą. Gerai. Tai gerai, jeigu mes, tarkime, dirbame samdomą darbą. Taip. Arba dirbame savo. Taip. Ar tai reiškia, kad kuomet mes dirbame savo, tai yra labiau pateisinami viršvalandžiai, darbas savaitgaliais, vakarais, bemiegės naktis ir tas... Pilnas atsidavimas darbui, kuomet mes neturime ką veikti, vėl dirbame, nes tai yra kaip kūdikis, nes tai yra kūdikis mūsų verslas, ane, ir mes jį vystome ir norime iš jo kažką užauginti, kad vėliau galėtume dirbti mažiau. Ir gal tai yra mažiau pateisinama, kai tai yra samdomas darbas ir mes dirbame kažkam tai, kuris po 5 metų mus gali atleisti ir net ačiū nepasakys, arba tiesiog mus pakeis kitu ir po to mes visus tos viršvalandžius ir viską pradirbėme gailėsimės. Kaip šitoj vietoj suprasti tą atskirtį ir kur yra pateisinama, kur ne. Ar abu atvejai gal nėra pateisinami ir netgi dirbdami savo mes turėtume žiūrėti taip, kaip dirbdami kažkam tai ir turėti kažkokias darbo valandas ir nepersidirbti, nes tai vis tiek turės neigiamą poveikį mūsų visam gyvenimui ir sveikatai. Mhm. Aš, žinai, uždavinėčiau tą patį klausimą. Kokią kainą aš noriu susimokėti už tai, ką aš noriu turėti? Tada man kyla klausimas, tai kiek mes galime sau leisti persidirbti, kad tos kainos nesumokėtume? 2 dienos, tai aišku, aš nesusimokėsiu kainas. 2 metai, aš jau susimokėsiu ar ne, 1,5 metų. Koks yra terminas, kada, kiek aš galiu save drožt, kad tos kainos sveikatai nesusimokėčiau? Dėl to, kad kiekvieno žmogaus organizmas ir resursai, su kuriais mes ateiname į tą, nežinau, ar savo darbą, ar esam samdomam darbe, yra skirtingi. Mūsų psichikos resursai irgi yra skirtingi. Ir vienas žmogus padirbėjęs 3 mėnesius, viskas, juos visus išnaudos ir jam jau susimokės tą kainą. Kitas žmogus padirbės 1,5 metų ir sakys, nu, va dabar šiek tiek atsipūsiu, ar ne? Ir vėl. Ir vėl varysiu. Ir aha, taip gali būti. Nes buvo darytas australų, man atrodo, tyrimas ir yra tikrai žmonių, kurie link to perdegimo, nu, sunkiai eina. Jie tikrai turi visas nepalankias sąlygas, bet, nu, nuvaro jie. Bet čia yra tik tai procentukas. Čia yra... O jeigu kalbant apie daugumą, tai būtų tiem, kuriem jau 3 mėnesiai yra mišios. Tikrai, nu, taip, tu taip labai grubi, bet taip. Nu, matai, aš visą laiką laidose noriu labai aiškiai įvardinti, kad žmonės paimtų savo kaip kažkokį atsparos tašką, atspirties tašką, nes, žinai, mes galim abstrakčiai pasakyti ir kitas kisų, ai, nu, tai 5 metus varau, tai gal čia dar nedaug, taigi gyvensiu 100 metų. Iš 100 metų 5 metai nedaug, žinai, bet galbūt tai yra 3 mėnesiai ir tie 3 mėnesiai gali sugadinti 5 metus į priekį. Taip. Tai va tiem žmonėm, kurie nori va taip pavaryti, aš yra, va, tarp kitko, tam pačiam tyrimė labai fainai buvo išskirta, ką žmonės daug dirbdami, ką daro, kad neperdegtų, ar ne? Tai va tam buvo keletas dalykų. Pirmas buvo išskirta, kad vis tik ribas jaučia ir kai nusprendžia, kad, nu, sakykim, gerai, yra 10 valandų darbo diena, nu, tai dabar toks tarpsnis, bet po tų 10 valandų aš išeinu kaip nuo to kilimėlio, ar ne, ir viskas, darau kažką kito. Ir kas buvo įdomu, kad daro tai, kas kūrė irgi labai daug malonumo, bet tai yra kažkokie hobiai, kažkokie tai, ir kažkas kito negu, pavyzdžiui, jeigu buvo daug protinio darbo, tai, nu, turėt daug fizinės veiklos. Kopiu į kalnus, ten, nežinau, motociklais kokiais važinėjų, labai dažnai tai yra ekstremalūs kažkokie dalykai, kad tikrai gebėt perjungtas smegenis. Arba kaip tik, žmonės sako, einu į žemę rankas, nu, ta prasme, kad kažką tai ar ne, tokio žemiško daryti, kasti. Nu, beje, žinai, japonaigi turi turizmo kultūrą, dėl to, kad jie patys neturi žemės, jie turi turistinės keliones 2-3 savaitėm, kurias jie perka, taip kaip mes važiuojame egzotinės šalis ilsėtis, jie taip važiuoja
kapstinėtis po žemę. Ir jie važiuoja ir ten sodina, kasa žemę ir taip toliau, nes jiems tai yra malonumas. Tai pabėgimas nuo savo darbo rutinos. Nu, ypatingai japonai, jie labai ten su darbu nesusipykę, bet labai susidraugavę ekstremaliai. Taip, pas juos ten didžiulė kultūra. Ir perdegimo skaičiai yra nu, tikrai vieni didžiausių. Jo, ir dar žinai, kas buvo irgi labai įdomu, kad tie žmonės turi turėti įsitikinimą, kad visų darbų nepadarysiu. Tai reiškia, kad aš galiu arba leidžiu sau išeiti iš darbo tą dieną, neuždaręs visų klausimų. Ir čia, va, čia yra įsitikinimo klausimas, kad aš galiu. Kad... Čia charakterio bruožas. Charakterio ir įsitikinimo, man atrodo. Nes, žinai, perfekcionistas, kuris nori spėti viską padaryti anksčiau laiko, nu, jisai, arba, žinai, žmonės, kurie nepabaigs, neišės, kol nepabaigs darbą. Taip. Žinai, va, straipsnį rašo, iki galo neparašė straipsnį, jisai neuždarys kompo. Taip. Nu, ir va, kaip tai tokiam yra... žmogui? Taip, tai va, jie ir sako, ar ne, kad ne, tu turi gebėti sakinyje padėti tašką ir žinot, kad kitą pastraipą parašysi rytoj. Aha, bet čia jau reikia mokytis šito. Mokytis. Jeigu tokia turi... Ir tokį... priminti sau. Vis, ta prasme, kad visų darbų nu, neįmanoma uždaryti, neįmanoma pabaigti. Jų visada bus. Tai va tokia nuostata turi, kuri labai atrodo tokia nu, naudinga iš tikrųjų. Pakalbėkime apie praktinius dar patarimus. Nes žinau, kad tavo rašomoje knygoje tokių dalykų bus. Taip. Tai knyga išeis tik tai pavasarį, bet šiek tiek pasidalinkiais, gerai? Gerai. Manau, kad tai dar labiau paskatins žmonės įsigyti tavo knygą ateityje. Tai tarkime apie nerimą. Nes nerimas tai yra vienas iš dalykų, kuris yra iš perdegimo simptomų. Kaip efektyviai buitiškai sumažinti nerimą čia ir dabar? Taip, būdų tikrai yra labai daug. Patys greičiausi, kurie veikia, tai yra kvėpavimo pratimai. Ir vienas paprasčiausių turbūt tas, kur vieną kartą įkvepiu pilnai iš pilvo srities, taip, sulaikau kvepavimą, dar dekvepiu. Gerai, ir iškvepinėjau skaičiuodamas iki nu, 8, kokių 12, jeigu galiu. Tai šitas labai gerai veikia. Jeigu norim eiti žingsnį toliau, tada paieškoti, o kur yra to nerimo iš tikrųjų šaltiniai. Nes kartais nerimas arba erzulys kyla, kaip ir sakiau, kad vandens neišgėriau arba alkanas esu. Tai pajausti tą poreikį ir jį patenkinti. Bet gali būti ir realūs kažkokie dalykai, ar ne, kad nespėjau pagal terminus kažkokius. Tai jeigu pastebiu, kad labai esu ateityje ir žinau realius dalykus, dėl ko nerimauju, galima pasidaryti sąrašą, ar ne, ir savo pasakyti. Šitą spręsiu taip, šitą taip, šitą taip, bet prie to grįšiu rytoj. Nu, čia jeigu vakare. Ai, beje, žinai, šitas dalykas labai padeda žmonėms, kurie naktį atsibunda dėl įvairių minčių. Tai patarimas nuo manęs. Iš karto pasimkit lapą ir užsirašykit visas mintis. Taip. Išsirašai mintis ir užmiegi vėl, dėl to, kad mintis nebelieka galvoje, o jos lieka ant popieriaus. Ryte atsikėlus tas mintis peržiūrėkit ir pamatysit, kad pusė nereikalingų ir galėsit išmesti tą lapą, bet nakties metu arba vakare, pavyzdžiui, negali užmiegti lygiai labai tą patį padeda. Visas mintis užsirašyti ir tada tuščia galva ir užmiegi. Aš dar modifikaciją kitą galiu dar, labai gera mintis, ką tu pasakei, nes galima įsivaizduoti, kad žmogus priešais mane, nu, sėdi vat foteliuke, ar ne, bet įsivaizduoti, kad ten sėdi žmogus. Ir jam susakyti visą tai, ar ne, susakau ir ten be cenzūros, netgi gali būt, kad nespėju dar kažką, ar ne, susakau ir sakau, rytoj grįšiu prie to, viskas gerai. Ir nainu, būtų gerai, kad tas foteliukas arba kėdė būtų kitam kambaryje. Svarbu aplinkiniai nematytų visą šitą, nes pagalvot, kas kažkas negerai. Taip, bet žinok, čia papasako situaciją. Anksčiau aš galvojau, kad labai gerai išsakyti tai yra, nu, pavyzdžiui, vyrui arba nu, kažkam tai, kas yra namuose, ar ne? Ir eksperimentuodom, tai neveikia šitas variantas, nes kas atsitinka, jeigu aš pradedu artimam žmogui išsakyti, jisai pradeda A, arba spręsti problemą iš karto, ko man ypač nereikia. Vyrai. Ypač vyrai. Taip, nenorėjau šito. Bet taip, nu, klasikinių variantų taip yra. Arba pradeda sakyti, kad nu, kokios čia tavo problemos, nieko čia svarbu, žinai, apie ką tu čia. Tada iš vis pyktis pradeda kilti. Kaip nesvarbu.
Aš tik sakau, nesvarbu. Taip. Nu, žodžiu, ir čia taip nesuveikia. Į tai nueina arba į konfliktą, arba į kažkokį tai, nu, destruktyvų kelią. Ar ne? Tai šito varianto nerekomenduoju. Jisai tikrai 99% dėja, bet nepasiteisina. O, bet galima į diktofoną įrašyti. Galima. Irgi po to variantas paklausyti tai, ką savo sakėjai. Taip. Taip ryte atsikeliu ir pasiklausau. Taip irgi variantas. Aš žinai, esu matęs žmonių, kurie visas savo mintis dienos eigoje įsirašinėja diktofoną. Taip. Tam, kad nelaikyt galvoje. Taip, ir aš tuomet galvodavau, ką jie čia daro, dabar kaip pagalvoju, visai protingas sprendimas. Atiduoda. Aha, atiduoda į diktofoną, telefoną išsišneka, laisva galva, toliau varau. Taip. Geras. Taip, čia labai gera praktika. Mhm. Klausyk, kokios profesijos žmonės yra pasmerkti perdegimui? Yra tokios profesijos? Nu, aš įsivaizduoju iš karto kokie gydytojai. Taip, bet žiūrėk, kai tu sakai pasmerkti, tai jau viskas, žinai, kelia, dabar, kito nėra. Studijuoja koks medicinos studentas, eik, tu savo metu studijas. Taip. Tai, bet tikrai padidintos rizikos. Gerai, grupiai... taip įvardinti, padidintos rizikos. Tegul jie būna. Taip, tai tikrai, pagal, čia jau ne mano nuomonė, ne kažkieno, ar ne, bet tiesiog yra daryti dideli tyrimai ir taip, medikai, pedagogai, gaisrininkai, čia dar nuo ankstesnių vat, laikų buvo tyrinėti ir dabar patvirtinama, socialiniai pedagogai, kurie irgi sprendžia nu, daug jo dalykų, jie yra rizikos grupėse. Dabar lietuvaičiai beje darė tyrimą ir jeigu aš gerai dabar atsimenu, jie sako, kad žmonės, kurie yra nu, ne vadovų lygmens ar ne, bet, pavyzdžiui, specialistai, jie yra labiau linkę irgi į perdegimą. Bet aš čia turiu dar klaustuką, kad čia reiktų dar pasidėlioti, dėl to, kad kitus tyrimus, kuriuos varčiau, sako, vadovai irgi yra labai didelės rizikos grupiai, todėl, kad jie yra labai vieniši. Nu, jie dažniausiai visas problemas sprendžia ir turi patys tik tai, ir turi labai nedaug į ką gali nu, atvirai ar ne, su kuo gali pasidalinti ir atsiremti. Tai vadovai irgi čia, nu, kaip čia, grupė, ar ne, čia nėra profesija, kaip čia įvardinta, ar ne, o, nežinau gražiai. O dar politikai? Nu, tai čia jau sakyčiau pagal, jo, jie irgi yra davėjai šiaip, ar ne? Nu, tai galėtų būti. Tai žodžiu, tie, kurie duoda, taip. Tie labiau... Pardavėjai irgi gali būti davėjai, ar ne, pardavėjai duodu. Aha, tai esate jauni kūrėjai, influenceriai. O gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą? Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalią, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Tie, kurie kažką duoda. Ne? Ir turi labai dažnai santykį su kitais žmonėmis. Kad aš, nu, ja, aš irgi esu šiaip perdegimo grupėje labai tokia. Nes esi psichologė. Nes esu psichologė, tai irgi davėja nuolat esu su nu, tais iššūkiais, ar ne, kurio žmonės sprendžia. Tai dabar aš bandau, žinai, atskirti rasti, nes dabar ir žmonės, kurie sakys, nu ir ką, išsimiegojai, va, sako, aš va, iš statybų grįžtų, 12 valandų atidirbęs, ten akmenis panešiojas, ten plytas suklojas, išsimiegojau viską kitą dieną, o šviežias vėl varau. No. Ar fizinis darbas gali būti, na, jeigu ten nėra streso, tiesiog fizinis darbas gali būti perdegimo? Gali. Tvirtai sakau, kad gali. Ir čia šiek tiek stereotipus palaužinsim, todėl, kad daug kas galvoja, kad čia yra tik emocinė dalis. Ar ne? Ir netgi kai kur yra vadinama tarsi emocinis perdegimas, bet taip nėra. Dėl to, kad žmogus ir fiziškai jėgas irgi praranda. Ir kokiu metu gali, jeigu žmogus nemato toje veikloje prasmės, bet ilgą laiką tame yra. Tai vat su prasme labai tai gali būti. Tai čia tie, kurie žmonės pradeda sportuoti, ir sportuoja, ir tarkime, tai yra primestas dalykas kažkieno, žinai, tau reikia sportuoti, pažiūrėk, tau reikia nusimesti svorio, arba ten tą, na, ir tą daro per prievartą, tai negi ir sportas gali tapti perdegimo priežastim? Nu, jeigu tai būtų darbo kontekstas, sakykime, nes perdegimas tik darbo kontekste, mes turėtumėm apie jį kalbėti, ai, ar ne? Gyvenimiškai perdegimas nesiskaito? Ne, vat kodėl ir sakiau apie vaikus, ar ne, kad jeigu tėvystėje mes atostogų metu dirbam, tai vis tiek tai nėra perdegimas. Mes patiriam tuos pačius simptomus, bet tai nėra vadinama perdegimu. Tiesiog pervargimas.
Nu, tai pervargimas, depresija, dar kažkas. Mm. Tai, tai perdegimas tik tai darbo sąlygomis. Tik tai darbo kontekste. Okay. Bet čia man iš karto, žinai, kitas dalykas. Jeigu žmogus yra, pavyzdžiui, darbe pervargęs ir jisai jau dienos metu nori nepinti, jau vakare pasitins, žinai, mintis, galvas skauda ir jisai dar eina sportuoti. Ar sportas, fizinis tas sportas, nu, aukšto intensyvumo sportas, štangų kilnojimas, žinau, kažkokie tai ilgos distancijos bėgimai, crossfitai, ar tai gali dar labiau pakenkti, nes tai yra fizinis nuovargis dar kūnui, kai turi esi emociškai išvargęs ir jau per fizinius kažkokius tai bruožus tau ten tos, žinai, pasireiškia galvos skausmai taip toliau ir tu dar fiziškai save vargini. Ar tas sportas kaip tai gali kenkti? Reiktų jo mažinti? Tai, ką tu jau papasakoji, tai jisai tada gali būti kenksmingas, jeigu jau tikrai nebeturiu resursų. Ar bet vis ne? Tiek varau, nes reikia. Bet vis tiek varau, taip. Bet tai gali būti dažniausia labiau tai būna naudinga negu žalinga. Ir tai patvirtina irgi moksliniai tyrimai, va kaip tik neseniai skyriu apie tai rašiau, tai turiu patvirtinimų tokių. Ir kas yra sakoma, kad po sporto mes turime turėti šiek tiek daugiau jėgų, arba emocinių, arba fizinių, nes gali būti ir taip, ir taip. Ir va tai yra tarsi signalas, kuris reiškia, kad taip, man dabar tai yra naudinga. Ir dabar kodėl tai padeda, nes mes labai dažnai tas emocijas, kurias esame supresavę, apie ką kalbėjom, ar ne, fizinio aktyvumo metu mes jas galim labai išjudinti, atiduoti tarsi, ar ne. Paleisti. Paleisti jo, leisti jom būti. Ir apie tą garsą, ką kalbėjom, ar ne, ten boksas, koks labai gerai, nu, viskas, kas yra vat, fizinė viršutinė jėga ir spyrimai visi, tai yra labai labai į naudą. Tai jeigu aš po sporto jaučiu, kad man pagerėjo, tuomet tai fizinis aktyvumas yra tik gerai. Taip. Bet jeigu po sporto jaučiu, kad man dar blogiau, na, įsivaizduokime, aš jaučiu peršalimo sindromus, kažkokius, žinai, ten sloga, atsikėliau ryte, lyg ir biškį sąnarius lažo, bet tai, nu, pasportuosiu. Taip. Nu, gereikia. Pasportavau, po sporto iš viso grįžau namo, praskydau, nes imunitetas dar labiau nusėdo, išeikvojau jėgas ir iš viso susirgau. Tai čia aš lygos atveju papasakau. Tai jeigu tas pats įvyktų perdegimo metu, ne, kad aš jaučiuosi blogai ir po sporto dar blogiau, iš viso neturiu jėgų, tai jau ženklas, kad gal nereiktų, ne, persistengti. Ir aš žinai, va čia yra slidi riba, todėl kad į perdegimą einantį žmogus, jisai dažniausiai nebenorės judėti, ar ne? Ir čia vat kaip jau padaryti, net sportuoti nenorės. Eiti. Nenorės, bet tai aš labiau sakyčiau, tada pasirinkti mažesnio intensyvumo judesį. Ir čia užskaityti galim tiesiog pasivaikščiojimą. Va. Puikus patarimas. Ir tiek, ar ne? Ir tai jau bus daug geriau, nes aš atsitrauksiu, jeigu namie dirbu nuo darbo aplinkos, jeigu galėsiu, dar tą pratimą padarysiu, kad girdžiu, matau, žodžiu ar ne, čia ir dabar. Super, tai gali labai padėti. Šuniukas. Šuniukas. Ryte, vakare ir po valandėlę puiki terapija. Taip, taip, taip ir to užtenka. Ir vat, nėra mokslo pasaulyje sutarta, iš tikrųjų, kokie pratimai ten konkrečiai, kam gali padėti. Bet jie visi, ką sako, kad miksas, vat reikia jausti, ar ne, kokio intensyvumo, nu, kokį intensyvumą aš dabar galiu turėti ir nepakenksiu sau ir jį turėti bent kiekvieną dieną. Žinai, depresijos atveju tai labai sunku yra suprasti, ko tu nori, nes tu nieko nenori. Taip. Tai tuo atveju turbūt jau reiktų ir net ir pasivaikščiot prisiversti, bet taip. Vis tiek reikia. Mes visi žinome, kad atostogauti reikia. Neveltui yra net atostogų mėnesis laiko darbe, kuriuos mes gauname, tai tam, kad mes neperdiktume, pailsėtume, nors iš tikrųjų turbūt poilsio reiktų daugiau, bet pradėkime nuo atostogų. Taip. Tas mėnesis. Kaip tinkamai atostogauti? Ar jis tai turi būti aktyvus, ar jis turi būti pasyvus? Jeigu žmogus, iš tikrųjų, jam jau gręsia perdegimas, koks tas poilsis turėtų būti? Aha, nu čia vat nepradžiuginsiu tavęs, bet žiūrėk, čia recepto neduosim, ar ne, nes jo nėra. Ir va čia reikia pasižiūrėti, ko tą akimirką labiau reikia. Vieniems tai gali būti poilsis prie baseiniuko ir pagulėjimas keurą dieną prasivoliojimas ir tai tikrai atstatys tuos resursus. Kitam reikia, jeigu guli, jam vėl mintis sukasi apie darbą, jis negali uždaryti šitų failų. Tada reikia kažko tokio, kur yra daugiau įspūdžių, gal ekstremalesnio šiek tiek, kur galėtų susitelkti į dabartį ir nebūtų šansų galvoti apie... Labai individualų žodžio. Taip, tai va čia turim pajausti, ar ne, ar mes galim atsijungti iš tikro, ar negalim atsijungti.
Ir vat, atstatys skirtingai. Mhm. Vieniem gulėjimas, kitiem. Tarkim, būna tokia atvejai, kai žmogus labai laukia atostogų. Taip. Jos praeina, bet po jų dar labiau jaučiasi pavargęs. Kodėl? Taip. Būna. Taip. Žinai, kai sako, po atostogų reik dar atostogų. Taip, nu žiūrint, kokios tos atostogos buvo, ką mes ten veikiam. Tai gal neteisingai pasirinko. Gali tai būti, ar ne, nes pavyzdžiui, gali būti, kad emociškai labai išsekęs, ar ne, su... Nu, bet čia gal ir geras būtų variantas, o labai daviau daug fizinio krūvio, ar ne, ir grįžau tarsi kurti galiu, bet judėti reikia pamiegoti, ar ne, reikia pagulėti. Tai va čia reikia žiūrėti, kas čia tokio nutiko, kas čia tokio buvo. Jeigu esi labai fiziškai aktyvus, dirbi kažkokį fizinį darbą, jeigu nedirbi fizinio darbo, bet esi labai fiziškai aktyvus, turbūt pasyvaus daugiau polsio, reikia gerai. Atstatyti save. Aš manau, kad tai būtų gerai miksuoti. Ir žinai, kartais, nu, aš vėl grįšiu į tą realybę šiek tiek dar šeimų, ar ne, kai važiuojam atostogų, reikia prižiūrėti 2-3 vaikus, nu, tai aišku, kad mes grįžtame šiek tiek atsitraukę nuo darbų, bet mes, nu, nesam taip poilsėje, kaip turėtumėm. Ir va čia noriu tą realybę išlaikyti, ar ne, kad nebūtų saviplako, savikaltės, kad perdega tik vat negebantis kažko, tai tam pailsėti ribų nubrėžti, ar ne, su savo vidiniam nuostatom susitvarkyti, ne, perdega žmonės ir tie, kurių tiesiog tokia realybė kartais būna, ar ne, nu nėra kur atsitraukti. Mhm. Ir čia vat tokios atjautos norisi labai daug. Bet čia, žinok, duoti. Puikų sprendimą mačiau daro žmonės atostogaudami Turkijoje, pats nesenai buvau, tai pora, vaikas ir būtinai uošvė. Tai. Čia kaip į komplektą įeina. Tai jeigu turi, viskas yra žinok, labai gerai. Kiek mačiau, turime, realiai turbūt 90% besilsinčių su vaikais, visą laiką mama arba abu seneliai. Ir tuomet matau, jie abu ilsisi, o seneliai su vaikais. Taip, tai yra geras dalykas, bet ne visi turi. Vat, aš kabinete turiu žmonių, kurie neturi ką atsiremti. Ir kaip sakau, taip, tada tampa sunku. Tokiu išgyvenimo periodu. Taip pat galime be tų, žinai, kur aš žinau, kad tu dabar sakysi, nėra ten tokio atsakymo, bet pabandom duoti atsakymą. Okay. Pabandom kažkokį atsakymą duoti, kažkokią abecelę. Polsio abecelę. Mm-hmm. Bet pradėkime nuo polsio dienos metu. Gerai. Yra diena. Ane? Ir tarkim, darbo diena. Kaip pailsėti darbo dieną? Bent jau kelis praktinius patarimus. Vieną aš girdėjau. Darbo vietoj nueit 15-20 minučių pamiegoti, jeigu tokia galimybė yra, o jeigu nėra, tai susikurti tokią galimybę. Taip. Puikus pavyzdys, bičiulis Andrius Pauliukevičius, treneris, jisai tarp klientų 20 minučių eidavo miegoti automobilį. Taip. Eidavo į automobilį, atsiguldavo, pamiegodavo 20 minučių, grįždavo dirbti į sporto salę. Puikiai susirado galimybę išeiti, kaip jis gali pailsėti. Taip, aš irgi, žinok, išduosiu paslapti, ką darau tarp klientų dabar, kurie klauso, nu, sužinos. Tai aš, kai būna labai intensyvi diena ir irgi reikia nu, restarto dėl to, kad nuolat, žinai, dėmesys, koncentracija, nu, tikrai labai intensyvumas didelis. Tai aš vat, irgi atsisėdu arba atsigulu, užmerkiu akis, iš pradžių pajaučiu kvepavimą savo. Tada pradedu, kaip pradžiai darėm, ar ne, pajaučiu pėdas, savo kūną, bet čia labai taip greitai tai padarau. Ir sutelkiu dėmesį į kvėpavimą. Ir kas labai svarbu, pradžiai kvėpavimą stebiu tik tai, o paskui pastebiu, kad yra 4 dalys kvėpavimo. Įkvėpimas, mini pauzė, iškvėpimas ir mini pauzė. Kurį laiką tai stebiu ir paskui stebiu tik tai tas mini pauzės, tarsi juose pabūnu. Ir po kokių 5-7 minučių atsikeli kaip, na, šiek tiek pasnaudęs, ar ne, pailsėjęs. Labai gera praktika, labai gerai padeda. Ok. Tai va, gerai. Tada keliaujam prie poilsio po darbo. Aha. Kaip tinkamai pailsėti po darbo? Taip, tai pirmiausia, jeigu įmanoma, ką kalbėjom apie judesį, ar ne, jeigu pajudėt, nu jeigu nebuvo, tai mano darbo dienos dalis, ar ne, tada einam pajudėti. Jeigu turim galimybę, pabendraujam su mum artimais, mielai žmonėmis ir iš širdies, nu taip, kad išgirstumėm, ar ne, kad vienas kitą, nu tikrai pabūtumėm vienas su kitu ir nebūtinai apie problemas pakalbėtumėm, bet gal... Intimus santykis su partneriu. Intimu, va, labai labai gražu, žinai. Jeigu mes tokio partnerio neturim, tinka šuniukas skatyti, irgi tinka, ar ne, bent iškalbėti, bent priglausti, bent paglostyti, irgi labai tinka toks variantas.
Ką tada? Turėti kažkokią tai vat miego rutiną labai gerai ir patarimas, ko nedaryti, jeigu tikrai esam intensyvę. Daug kas įsijungia televizorių ir, pavyzdžiui, pažiūri dar kokį filmą, žinai, ypatingai aktyvų. O tai čia blogai? Aktyvų. Tai gali būti blogai. Tai gali būti polsis, gali būti, bet ne prieš miegą. Todėl, kad mūsų smegenys ir kūnas tai priema kaip realybę. Ar ne? Nu, tai, ką aš matau, priema kaip realybę. Ir jeigu, pavyzdžiui, žiūriu filmą, kuris yra, nežinau, ten šaudo, gaudo, kažką tai veikia, mūsų kūnas vėl, ką daro, jisai streso mechanizmą visą užsuką. Aš šitoj vietoj paprieštarausiu tau šiek tiek. Aš esu savo atradęs, kad man labai gerai veikia užmigti stand-upai arba kokie komediniai pasirodymai. Taip, bet ten nešaudo gaudo. Ne. Tai vat aš noriu akcentuoti, kad aš įsijungiu amerikiečių stand-upus ir aš lovoj prieš miegą įsijungiu ir 8-10 minučių pasižiūriu, pasijuokiu viduje, žinai, ir su ta emocija jaučiu, kaip man merkėsi akis, išjungiu, atbėga šuo, atsigula šalia ir tada puikiai užmiegu. Taip. Tokį turiu ritualą, bet jokių būdų nežiūriu kažkokių tai filmų ar serialų, nes mane tai blaško, aš tada pradedu įdėmiai žiūrėti ir aš jau tada iš vis pamirštu apie miegą. Tai gali padėti, taip, bet tai va turi būti kažkas trumpo, specifiško tokio ar neteigiamo, kas nu tikrai va duoda resurso tokio, duoda palaikymo ir tai gali būti. Bet gali, žinai, šitą, nu, tavo gerai suveikia, ar ne, kitas žmogus gali labai įsiaudrinti ir irgi gali būti sunku paskui užmigti. Tai vat reikia, nu, pastebėti, žinai, pasižiūrėti, kaip veikia. O kas tokiu atveju gali būti, nes dabar, žinai, labiausiai yra prieinama telefonas ir televizorius prieš miegą. Knyga. Tai kuo pakeis? Knyga? Kaip, aš tai keiščiau už vis, nei knyga, nei aš keiščiau pabendravimu su artimu žmogumi. Tiesiog būt su artimu žmogumi tą valandą, pusvalandį ir eit miegot. Taip, taip. Arba jeigu tokio vat nėra ar ne, tada pabūti su savim, pamedituoti, pasiklausyti ramios muzikos, mėgiamos ar ne, gal, nes irgi buvo labai įdomus eksperimentas darytas, pasirodo, čia yra mitas, kad yra muzika, kuri nu tikrai 100% visiems teigiamai suveiks. Pasirodo, kad priklauso nuo to, kokią mes asociaciją su tuo turim, kokias patirtis. Tai čia labiau reiktų paeksperimentuoti ir pažiūrėti, ar tai yra tik tai, nežinau, gamtos garsai kokie, ar tai yra tas baltas triukšmas, kurį galim įsijungti, ar tai yra kažkokia tikrai reali muzika, ar ne, kažkokia melodija ar dainos, kurios irgi padeda nu, nurimti šiek tiek ir gerai. Pasiruošti mėgą. Taip, tai kaip dieną mes pulsėt sužinojom, ateina savaitgalis. Na ir savaitgalis vieni eina prisidaužo kokioj ten bare ar nežinau klube, po to merdėje visą savaitgį ir vadina tai pulsėjimu. Kiti eina hiking, dviračiais važinėja, ten po to su mazoliais pirmadienį eina į darbą, kiti šiaip tiesiog visą dieną guli, valgo, iš lovos neišlipa ir taip toliau. Visais atvejais turbūt čia yra tokie kažkokie, žinai, sakyčiau, kraštutinumai, bet koks yra tas aukso viduriukas, kaip reiktų tinkamai pulsėti ir susidėlioti savo savaitgalį, nu įsivaizduokim, kad žmogus tikrai neatsiverčia darbo. Sugeba tą padaryti. Ir net neprisiliesti prie darbo kažkokių laiškų, žinučių ir taip toliau. Koks turėtų būti tas geras ir tinkamas polsis, kad pirmadienį mes nueitume pilni jėgų į darbą? Jo, tai aš taip nenurašyčiau ir to, ką tu sakei, nes kai kurie dalykai tikrai gali veikti, ar ne? Nes aš sakau, nu, mūsų kaip čia, gyvenimo tarpsniai yra skirtingi. Tai ieškokime savo recepto, bet prie tų paieškų galima ką įtraukti. Detoksas visų socialinių tinklų ir visko, apskritai telefoną, viską pasidaryti skrydžio režime ir būti tik... Savaitgalį pabūti be jo. Visiškai taip. Gali labai nustebinti, kiek fainų dalykų gali žmogus atrasti, ar ne? Tada arba pabūti tam pačiam santykyje, nes tai gydo, arba nu, artimam santykyje. Va čia kiekvieną kartą pabrėžiu, ar ne, intimam, artimam santykyje. Arba pabūti vien tik tai su savimi. Ir labai kas gali būti naudinga pabūti gamtoje, ar ne, ir gamtoje. Tu žinai, tas žodis pabūti su savimi taip daugelis žmonių gazdina?
Taip, žinau. Nes tai reikia mokėti. Taip, taip. Bet galima pažaisti, taip, žaismingai, paeksperimentuoti, ar ne? Mes čia neturim žiūrėti kaip rimtą praktiką kažkokią. Ne. Mhm. Mes, pavyzdžiui, nainam į parką arba nainam, nu, kažkur, gamtą. Tai gamtą, bet kur. Ir mes ten galim, vat, irgi, nu, nežinau, neišgazdinsiu tą vidinę vaiko dalį savo, vidinio vaiko dalį išlaisvinti, ar ne, leisti statyti namuką tenai jam, arba rinkti kokius šapelius, arba mėtyti į upę akmenukus, nu, kažką tai duoti Geras, savo daryti tokio. Tu dabar sakai, ir aš kaip pagalvoju, būdavo faina tokius dalykus daryti, tai. Dabar tai net nepagalvoju kažkaip atsisėsti automobilį, nuvažiuoti iki parko kokį ten, žinai, čia gyva Verkių regioninis parkas yra žalieji žerai, ten tų miškų pilna, takų pilna, gali pasivaikščioti, tikrai ten yra tie žeriukai, upeliai, pamėti tos akmenukus, atrodo tai. Tiesiog atsijungti, bet kažkodėl neteina į galvą mintis tą pradėti daryti, mintis ateina įsijungti serialą ir tiesiog vegetuoti ir žiūrėti. Taip. Nes žiūrė, kas dar atsitinka, čia vat įsijungia irgi vidinės tokių nu, tėvų dalis arba kritiko dalis kažkokios, ar ne, kad jeigu aš eisiu tenai mėtyti tų akmenukų, taigi suaugia taip nesielgia, tu turi padaryti kažką, tai ten, taip, nežinau, naudingo. Naudingo, nes čia naudinga veikla, taip. Aš jokios naudos nenešu. Taip, namus sutvarkyti reikia, dar taip, kažką būtent. Tai padaryti. Tai va čia vat yra tos dalis, kurios aš galiu girdėti. Ir sakyt, ei, aš visą dieną, ne visą dieną, visą savaitę buvau įtampoje, ar ne, dirbau, dariau tai, ką reikia daryti. Ar galiu leisti savo dabar pasileisti plaukus, ar ne, ir keliauti daryti tai, ką aš, nu, tiesiog. Iš tikrųjų noriu. Iš tikrųjų noriu. Ar ant supinį pasisupti, ar dar kažką. Pabūt durneliu, bent jau taip, kažkiek tai, ne, ir taip, nieko neveikti. Galiu taip, savo leisti nieko neveikti. Taip. Ir čia yra sunkumas, aš žinau, nes kai ateina, nu, kokioj ketvirtojų stadijoje, trečia, ketvirtoj žmonės, jie dažnai net sako, o kas yra poilsis? Mhm. Sako, nebežinau. Jeigu mes nieko nedarysime dėl perdegimo, kur tai blogiausiai gali nuvesti? Ar žmogus gali visą gyvenimą nugyventi su penktos stadijos perdegimu ir tiesiog tame toj būsenoj būti ir taip gyventi, ar visgi neišvengiamas yra kažkoks kelias? Nu, žinai, anksti numirsim, bet kas blogai, kad iki tos mirties dar labai pasikankinsim. Tai fizinis kūnas mūsų labai duos žinoti ir visos psichinės lygos jos irgi duos žinoti. Tai gyvenimo kokybė bus tragiškai bloga. Psichinės lygos tai turiu minį, nes aš žinau, kad ir tos depresijos, žinai, ir tos lėtinis stresas jis gali iki vėžio nuvaryti. Taip, taip, taip. Yra ir tam studijų ir visko, kur tikrai taip. Sakoma, kad netgi žmogus būna serga labai dažnai metuose ir sako, dažnai sergu. Ir po to ištiria jam depresiją, žinai, duoda vaistų, su vaistais nustoja sirgti iš viso ir supranta, kad tai buvo viskas dėl smegenų. Mm-hmm. Nu taip, dar šalia psichoterapija ir tada. Taip. Jo, tai čia, žinai, ta prasme, kad blogiausi dalykai yra gyvenimo kokybė, jinai tikrai labai stipriai nukentės. Ir tų dalykų, kurių mes norim siekti, tų svajonių, kurias mes turime, tą prasme žmonės pameta, tai vat ateisim iki tokio tuštumos jausmo, ar ne, ir tai kaip išeina dabar? Kad mes turime savyje suprasti, kas yra mums saikas, kas mums yra užtektinai, kad mes turime skirti laiko sau, kad laiko skirti šeimai, laiko skirti intimiam santykiui su savo partneriu, laiko pabūt kvailiuku, grįžti į tą vidinį vaiką, tai vat čia visa esmė yra. Dalis, labai didelė dalis, taip. O jeigu taip supaprastinant, grįžti į savo poreikius, grįžti į tai, ko man, į pajautimą, ko man iš tikrųjų reikia, ir tada leisti savo tai turėti. Nustot gyventi primestą kažkieno gyvenimą, kažkokius idealus, perfekcionizmus, tai, ką mes matome socialiniai medijai, o būtent gyventi savo gyvenimą ir suprasti, ko mums reikia. Čia to tobulą atveju, kad link ten eitumėm. Ok, super. Ačiū, Ugne. Tai palinkėsiu tau smagaus ir gero tolimesnio knygos rašymo. Labai lauksime išleidimo. Visi, kas nori kreiptis pas Ugnę, tai būtinai rašykite, rasite jos kontaktus apačioje. Na, o mes su jumis susitiksime jau kitą savaitę ir kaip visada nepamirškite paspausti mygtuko prenumeruoti, paspausti laiko ir aišku parašyti komentaro, kuris mums padės aukti. Tai iki greito. Iki.